atėjom prie turgus. Turgus dirba iki 3, todėl to nusprendėm dabar ateit, o ne po to. Nes būtumėm jau nebesuspėję po jūros. Taip Instagram'e mačiau, kad labai daug kas žymi, kad čia pietauja. Turbūt geras jūros gėrybės padaro. Ten ant iešmelio krevetės buvo. Va, visur sėdė žmonės valgo. Vietoj panašu, kad išsirinkti, kepa, padaro. Tai va, pilna jūros gėrybių, visokiausių, žuvų, krevečių, kalmarų, viskas šviežia, šiandien pagauta. Labai panašus į Barceloną, sakyčiau, tą turgų, net ir spalvas panašias. Va tavo Dragon Fruitas, kainų nėra. Reikės klausti, gal vieną pasimsim pabandyti. Nu, bet Barcelonais parešinau. Einam, pasivaikščiasim truputį. Vaisiai daržovės, ne taip įdomu. Einam gal į kitą pusę. Visiems pagal skonį. Nu ir ką randi? Einam dabar, mes dar pasivaikščiosim, išsirinksim kokteilį geriausią. Čia, 3 eurų. Kokteilį po 3 euriukus. Nu, truputį brangiau. Nors tenais irgi apie 3 mokėjom Barcelonai, kiek pamenu. Vaisiai daržovės. Nu, toks turgus šiek tiek mažesnis. Lyginant su Barcelonos turbūt. Bet prekės labai panašiai, labai. O čia va tos kavinukės, kur galima užsisakyti maisto. Sumuštinukai. Ateini, užsisakai, iškepa ir eini lauką valgyti. Na ir vaisiai. Viskas, apsiprekinam kokteiliukų. Mano komplektas. Drakono vaisių. Bet šitas su Dragon Fruit ir bananais, tai toks nelabai skanus, toks nelabai skonis jaučiasi. O mano labai skanus. O jo, tai su mangais ir apelsinu, tai labai skanus. Žodžiu, kokteiliai po 3 eurus, Dragon Fruitas 3,50, pusė jo. Bet Dragon Fruito visur visi ieškom, bet tik prie ieškom, bet neradom, nes ne sezonų buvo, bet dar niekad nėra gavę. O Barcelonai už visą paprašė 10 eurų. O pusė 5, man atrodo, buvo. Jo, tai neturiu. Čia pigiau. Ir mes dabar lengvų žingsneliu keliaujam iki jūros jau. Jau pagaliau, pagaliau. Taip. Kiek čia to valandų turiu? Nematai? Ne.
turbūt kokių 12, gal pusė pirmų. Tai bus kaip tik pasidegint. Ir aplankyt gražių vietelių. Atėjom į Malagos parką. Tai čia vienas didžiausių ir seniausių parkų. Labai daug augalų, fontanų, skulptūrų įvairiausių. Ir aš šiaip labai tvarkinga atrodo. Tikrai gražus medžių. Kaip džiunglės truputį. Visur su telefonu viską filmuoja. Fotkina. Jau kelsi turbūt kažkur. Taigi aš dabar vietos padariau telefoną. Ai, nu teisingai. Kaip tas kokteliukas geriasi pas tave ar jau viskas? Ne. Taip tu jo ir norėjai. Bet skanu. Galėtų aišku kainuoti kokių porą eurų arba pusantro. Kaip kažkada kainuoti. Ne, galėtų euro 10. Euras 50 būtų puikiai kaina. Kaip kažkada, taip ir būtų antro Barcelonai po euro 10. Sakyčiau, kad mažiau skiestas negu Barcelonoje, ne? Nu tai čia turbūt žiūrint kokį išsirenki, nes... Nu ir dabar tas mano, tai nelabai kažką. Kaip ir Barcelonai. Buvo, aš išsirinkus gerą kažkokią, tavo buvo ne kažką. Gražu, gražu. Džiunglės. Gražu labai. Parkas painas. Taip tvarkinga, nu... Tikrai tvarkinga. Reikėtų tiems atvažiuoti, kurie domisi visokiais botanikiškais dalykais. Nu taip. Apie augalus, floristiką. Mums domis. Tik gražu pažiūrėti, bet... Mes pavadinimais čia negalim pavardinti. Žinom, kad palmė daug. Palmė, va. Kur tenais yra su tokiais violetiniais lapeliais, tiesiog violetinis medis. Gražus violetinis medis. Pasiekėm jūrą. Ne vieni būtų. Būtų nuoma 14 eurų. Bet už tą turi šiandien įskėti. Ir žolytės yra, kas mėgsta. Ir smėliuko. Ir Malagos ženklas matosi. Va, kaip tik už mūsų paklodininkai. Pardavinėjo paklodį. La Malavieta paplūdimi. Vienas populiariausių Malagoje. Ir einam iš pradžių į vietą. Ragaujam? Taip. Drakono vaisių. Pirmas. Visi sako, kad kivio skonio. Viskas, reiks maudytis. Nepavyko viskas. Kojos raudonos. Kojos ir maudimkė. Daug ir man paragaus. Nu. Normaliai, normaliai. Kabink jau. Netaupyk. Labai slysta. Viskas maudimkė. Aš mėgstu. Brangus kivis. Gal saldesnis šiek tiek. Reikia.
Nusipirkom vėl tradiciškai kalatuką šitą. Paklodė. 10 eurų. Gražių spalvų neturėjo. Nes tu neįdėjai į rankšluostį. Saulė tai atsiranda, tai dingsta. Labai jau karšta nėra. Bet šalta irgi. Tai netiks ant to vaisius, nes taip ryškiai rožinė pasidarė, galvau, neišsiklausti. Ir tradiciška San Miguelė. Viską valgo. Ir geria. Esam Ispanijai, todėl čia galime. Vanduo nėra šaltas. Kiek laipsnių vertinti? Nežinau. Kaip laukia ar truputį vaisius? Ne, nu šalčiau, bet tikrai negaliu. Gerai, mes deginamės. Jeigu sugalvosim, kažką pafilmuosim, jeigu ne, tai tiesiog geros saulės ir kad įdegtume. Taip. Atsigulėjom. Neprisimaudėm. Neprisimaudėm. Šiaip tai labai šilta, degintis pats tas, jokio debesėlio nėra, saulė kepina, bet dar į vandenį kažkaip. Šiaip tai, nu, kai aš ten įbridau, tai nes tikrai negerintis yra įmanoma šimauti. Viskas čia įmanoma, bet kada, bet po to žinai, kad visas šlapis turėsi su tom plaškai mait. Tiek to šiandien praleisim. Rytoj. Rytoj. Rytoj Marbėlai tikrai maudytume. Tai va, paplūdimis fainas, grįžtume tikrai. Jeigu laiko rasim, galbūt dar sugrįšim, bet panašu, kad rytoj keliausim į Marbėlą, o po ryt turbūt jau laiko nelabai ir turėsim ryte. Galimai atsisveikinam su šio paplūdimiu, bet kas būsit vietoj, rekomenduojam. Jo, labai faina. Labai faina. Einam pasivaikysim po pakrantę, galbūt kažką pavalgysim, gal vėliau pavalgysim. Malaga, taip? Labai, tikrai labai. Labai labai fan. Lyginant su kokia Valencija, tai man daug geriau. Man čia gal netgi primena Malievą. Šilta, šilta. Ne, aš nebe šiluma, aš jau. Bet šiluma visą grožį ir sudaro. Nu jo, vakar kai buvo šalta, nelabai patiko man čia. Prie plaukėlė, su daug visokių kavinių parduotuvėlių. Vedantį tiesiai iki stiklinio tokio paminklo, kaip man jums, memorialo gal kur. Kur daug spalvotų stikliukų. Jis nesienai tam pasakytas. Nesienai, kad ir toks grožis. Laiveliai tokie va šalia. Čia jau tokia jachtutė. Čia tokia jachtutė, nusipirkom nieko brangaus. Jachta va dar vidai. Nu, čia daug kavinukų, galbūt mes čia kažkur ir prisėsim. Nes jau man urzgė. Jau dabar pusė keturių kokių, tai jau norisi valgyti.
visi va kertu. Pramogauja. Rado mėtikę, vadinasi Lunch Bar Plaza. Išsisakėm vieną didelę lėkštą dviem žmonėms jūros gėrybių ir sangrijos. Laukiam valgyti. Laukiam. Lėkštė kainuoja 20 eurų, sangrija. Ta prasme, vieta 100 kart gražesnė negu vakar ir kainos tos pačios. Panašis kainas. Nėra kažkas pigiau ar brangiau. Ne. Bet taip. Gal nebent bus neskanu, bet ir vakar nebus. Nu, pamatysim. Čia, sakė, įeina kalmarai, įeina visokie oktopus žuvis ir taip toliau. Tai labai daug valgyti nenorim, tai užteks. Nu ką, skanaus? Skanaus mums. Sėdi prisivalgys visą. Bandė degintis, kol saulė buvo. Dabar saulė dingo, tai šaltoka. Saulė dingo, tai šaltoka. Maistas šiaip skanus, kurį mes pasiėmėm. Šitą jūros gėrybių lėkštę. Bet matėm, kiti žmonės paėlėje buvo pasiėmę, tai taip netgi pusę paliko turbūt. Ir išėjo gan tokie pikti, tai turbūt, kad jiems nepasisekė. Tokie susi ryžiai. Nelabai. Turbūt Gretas nesigirdė, tai pertransliuosiu, kad jai trūko vėl padažiukų. Šiaip, jeigu imti iš tas jūros gėrybės skrudintas, tai visai nieko, bet kitų patiekalų turbūt galima paieškoti geriau. Lauksim sąskaitas, nes nežinom, kiek kainavo sangrija. Bet galimai kokių 15-17 eurų. Pamatysim. Sangrijos kaina iš antrą kartą atspėta. 17 euriukų. Aš labiausiai įdegiau ne šitam pležė, bet čia tiesiog kaip čia toks sakinių tarpas. Nu, tai čia saulė kepina gerai. Nerytinė saulė, tengi buvo su debesais pas mus. O čia tai grina. Bet ranka bent jau per akinis, man labai mažas. Prikepiam. Viskas pilniai einam kaip bačkas. Beveik viskas valgiam, beveik. Labai mažai pasiliko, tai kalmariukų tokių likučiai. Gal vakarienės nereiks? Vakarieniai bus ledai arba kažkas panašaus. Bet čia buvo gerai, nužyginant pagal vakar geriau, taip. Jeigu tokiu maistu. Aš vien dėl vaizdo galvojau. Tai kažkia baisi kavinė, ar taip sakau, nu vaizdo, tai ne kažką, o tu sakai, taigi čia ispaniškas stilius, o tai čia. Nu čia labai ispaniškas, turistinis stilius šiandien. Ką tai nuėti atsisėdus?